Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, čia Žinių radijas ir eteryje laida Greiti pietūs su Algiu Ramanausku ir šiandieną mūsų svečias yra Aleksandras Pagrebnojus. Sveiki, Aleksandrai. Labadiena. Pagrebnojus ar Pogrebnojus? Pogrebnojus. Tad pagal rusų tarimą turėtų būti Pagrebnojus. Na, žodžiu, Pogreb. A, Pogreb, gerai. Aš norėjau pradėti laidą nuo to, kad subarčiau jūs, kad jūs esat praplikęs žmogus, bet jūs nesat praplikęs žmogus. Pas jūs ažiukas atžėlė ir dabar matosi, kad jūs dar turit plaukų skirtingai negu aš. Taip, nu aš nežinau, man kažkaip taip kirptis, kas dvi savaitės yra tradicija. Gerai, jūs esat 2 metais už mane vyresnis, jūs gimėt 68 metų sausio 20 dieną Vilniuje, atsako apie jūsų Wikipedia, jūs esat drabužio dizaineris, kostiumų dailininkas. Ir iš karto Virginija Kanaukaitė, Facebook'o mano bičiulė, klausia, kiek jums metų yra? 47. O Jėzus, jūs senas žmogus. Aš labai senas. Kada jūs mirsit? Aš tikiuosi negreitai. Gerai, tikėjus, kad negreitai. Žiūrėkit, Aleksandr, ar aš stilingas esu? Pažiūrėkit, kokia mano marškinėlė. Ne, labai patriotiškas. Aha. Ypatingai, žinant, kas tai padarė. Tai... O kas tai padarė? Aš padariau. Jeigu Lietuvos rusas, reiškia, kūrė marškinėlį su Vytauto atvaizdu, tai iš tikrųjų LDK tai yra. Mhm. Jūs laikot savęs Lietuvos rusų? Ne, aš nelaikau savęs Lietuvos rusų, nes aš išaugau lietuviškoj šeimoje ir aš vis tiek kalbu rusiškai su akcentu. Ir kai aš senais laikais, dar prieš 6-7 metus mes demonstruodavom kolekcijas Maskvoje, Maskvos Fashion Week'oje, tai kai aš kalbėdavau su vietiniais rusais, aš kažkaip supratau, kad kokio italo mentalitetas iš Bergamo man yra artimesnis negu jų, iš tikrųjų. Bet šiaip techniškai jūsų tėtis yra... Jo, jisai, aš jo niekada nemačiau, bet jisai, aš kiek žinau, pagal, reiškia, šeimos istoriją, jisai yra iš Sankt Peterburgo. Mm, tai jis nėra LDK rusas, jis nėra rusienas. Na, aš nežinau, gal jis Petras pirmasis, kas ten žinot. Petro pirmojo, kas ten labai tolimas giminaitis, ką gali žinot. Bet šiaip tai techniškai jūs būtų, bet jūs su mama lietuviška linija, taip? Taip, jo. Baltiška. Tai jūs esat tipiškas LDK žmogus, kaip beje ir aš. Mano linija yra rusieniška, bet mano yra iš Ukrainos, skirtingai negu jūs iš Leningrado. Tai ten ir ukrainiečių yra pas mane, giminėje yra visokių. Tada gerai, tai pereikim gal nuo aukščiaprinį tai jėzik. Aleksandrai... Grįžtant prie pavardės, sakot Pogrebas, gal tai buvo kaip nors susijęs su laidojimo paslaugom? Aš nežinau, yra internete, reiškia, toks Pauk Pagrebnoj. Čia voras iš esmės yra toksai, kuris gyvena tokiam namelį kaip tutelė ir vaikus veda birželio mėnesį. Aš šitą žinau irgi iš... Čia tokia rūšis? Rūšis vorų yra tokia. Aš galvoju, jūs kalbate apie kažkokį blogerį ar... Ne, čia yra rūšis vorų. Vorai mano silpnoji vieta. Taip, kad aš voras. Gerai. Aš labai gerai atsipinu, mes kažkada važiavom į Lenkiją su futbolo komanda, kurioje aš priklausau iki šiol, bet tiek, ten iš esmės nežaidžiau su prelegentais. Aš irgi priklausau iki šiol, kad vieną kartą žaidžiau. Ir Lenkijoje kažkaip Saulius Urbanavičius Samas, jis važiavo kaip, jis tada kaip tik pradėjo televizinio prodiuserio karjerą, ir jisai filmavo visą tą dalyką, ir jisai sako, žiūrėk, ką radau, ir tad kažkam mažam provincijos miestelį, sako, žiūrėk, Pagrebnojaus namas, ir tam buvo parašyta, dom Pagrebnoj, tas buvo laidojimo paslaugas. Gerai, toliau sako apie jūsų Wikipedia, kad po mokyklos įstojot į Vilniaus pedagoginio instituto, dabar LEU edukologijos universitetas, ne, fizikos fakultetą. Dievaž, kodėl fizika? Todėl, kad reikėjo skubiai kažkur stoti, aš nežinau, kur stoti ir kad jie armiją nepaimtų iš karto, bet po to vis tiek paėmė visus. Aha. Tai ten čia tiesiog buvo staigus toks sprendimas. Ir čia pat sako, ir kalbant apie armiją, atliko 2 metų trukmės karinę tarnybą Sovietų Sąjungos armijoje. Karinėje bazėje Pamaskvėje. Kas tai buvo? Jo, tai buvo aviacijos bazė, kur rusai pardavinėjo arabam lėktuvus. Aš sėdėjau lokatoriu, jo, mes matėm visus tos Huseinus, visus šitos... Mes iš toli gal 100 metrų matydavom. Bet realiai jie... Sadamą galėjai matyti, ne? Taip, taip, visus. Ir Gorbačiovas, Sadamą, nu, iš lokatoriaus, kiek mes galėjom per tą langą matyti. Bet... Turi vieni Control Towers ar... Ne, jie atskrisdavo tos delegacijos ekrane, visos. Ar ekrane matyti? Ne, per... Per toli, nu, mum parodydavo, kad čia jie, mes ten neįžiūrėdavom. Per fortkę, jo. Nelabai galima buvo išeiti, bet mes vis tiek atsidarydavom ir jie, reiškia, rusai rodydavo tos lėktuvus, ten visai makaluodavosi su jais ir jie pirkdavo, bet dažniausiai
Rusai, aišku, rodydavo kažkus pačius blogiausius lėktuvus, po to, kuriuos visus Irake numušė. Kas tai galėjo, buvo tai MiG-23, MiG-27? 25 dar. 25, čia labai geras lėktuvas. Bet jis labai gerai numušamas. Foks Batas, jis labai sunkiai numušamas, jis buvo vienas greičiausiai, jis buvo pagrindas. Bet jisai gal numušamas, ir, bet jis pas mus bazėje dažniausiai krizdavo. Ir gėsdavo. MiG-25? Jo. Ar tu tikrai žinai? Tikrai, jis toks tiesiai sparnais. Taip, jis vienas greičiausių buvo pasaulyje. Tai va, tai jisai dažniausiai krizdavo jisai. Keista, keista. Gerai, tada, o mes dar grįšim prie karinio dalyko į laidos pamaiką. Pradžiu mes tai iškamatinėsim. Tada Wikipedia sako, kad grįžęs į Lietuvą ketinote tapti aktoriumi. Va čia jo, aš mokiausi aktoriniam lėlių teatre. Man tai keista, kaip žmonės nori eiti mokytis ant aktorius, nes kiekvienas žmogus yra aktorius, ir kam ta aktorys? Ne, nu tai pas mane šeimoje buvo, pas mane, reiškia, prosinėlis buvo... Nesikasikėtės mikrofonas įvartą garsą. Prosinėlis buvo Aleksandras Kupstas, buvo režisierius, reiškia. Po to močiutė buvo mano aktorė, ir kai aš grįžau iš kurmės, aš vėlgi nežinau, ką man daryti. Jis turi meni prosinėlis čia Smetonėje Lietuvoje, gal, ne? Jo. Jisai buvo tas žmogus, kuris po to, kaip išaiškėjo, niekas to nežinojo, kuris slėpė žydų mergaitę per antrą pasaulinį karą ir gavo tą... Pasaulio teisuolį. Taip. Labai kilno, labai gerai. Grįžęs į Lietuvą, jūs skaitinote, aha, studijavote Lietuvos konservatorijoje, bet antrame kurse studijas nutraukėt. Kodėl? Gėrė? Ne, tai susipikau su dėstytoja pagrindinė. Kas buvo pagrindinė dėstytoja? Nu, kaip gėrėt, nu... Aš atsiprašau, šio kažkiek, tai visi gėrė. Aš turiu minėti, kad bohema yra aktoriai. Reiškia, bohema iki šiol, taip sakant. Nikorėtų nevartoja. Bet, nu, ne, tai visas tas, dabar tai kažkoks noras atgaminti tas 20 metų istoriją, tai galėjo viskas pasisukti kitaip, aš būčiau kitkuo. Aš galėjau kitur gyventi, čia taip gaunasi viskas. Gerai. Tiesiog. Aš negaliu nepaklausti, nes daug kas įdomaujasi. Nemalonus vienintelis klausimas. A, jo, gerai. Kaip ten buvo su to šeiminiu konfliktu su šeimoje? Greit, ne, nu, tai, atsakom jeigu ir einam toliau. Taip, reiškia, per prasme kalbant, tai... Kai gyveni prie ugnikalnio, taip. Reiškia, pradžioj labai drąsus esi, pasitinai namą prie pat kraterio, ir taip. Dabar jau pas mane kitokia situacija, aš jau daugiau seismologas esu, aš jau žiūriu, kada, aha. Reiškia, reikia, kada jau žemės drebėjimas, ir tada jau lengviau yra. Tai jūs kaip tas prieš tai minėtas voras, kuris turi tinklą, ir jūs didėjo savo 8 letinas, jaučia kiekvieną... Jo, bet, nu, bet taip ir ne taip, nes tai, kad aš... Taigi, pajaučiu, aš bėgu, o nevalgau. No, gerai. Gerai, Kazimieras Velička klausia, kas paskambino dizainerį paimti adatą su siūlų į rankas? Ir čia yra geras klausimas. Aš šiaip tai aš retai paimu gerai, bet... adatą su siūlų. Ne, tai kiekvienas stengiasi kažkaip tai save realizuoti. Atsirado šita pusė, dabar jinai keičiasi, nes aš ne tik, reiškia, užsiemu rūbų dizainą, aš baldų dizainą užsiemu ir kitais dalykais. Dviračius gal darysim. Kaip kiekvienas normalus žmogus užsiima visko, taip? Tai ypač šitoj šaliai gyvenant, reikia visko užsiimti, nes kitaip, jeigu tu kažko vienu užsiimsi, tai tu sunkiai pragyvensi. Bet tai aš negaliu atsakyti, kas paskatino. Tai, bet pati pradžia, kada tai buvo? Tai mes susipažinom su Vida Simonavičiūtė, mes pradėjom pirmą kolekciją Invogui daryti. Pradėjom. Buvo renginys. Jo, Invogas buvo renginys, kur bičiai sėdėjo su žaliais ir raudonais švarkais pirmose eilėse. O taip. Ir buvo visas... Viborčiai. Buvo visas mūsų fainasis elitas atrodė kitaip šiek tiek. Aš atsimenu. Aš atsimenu 95 metais Kaune, aš tada gyvenau Kaune, mano mylimam mieste, 3 metus, kur aš praleidau, mes kažkaip jauni dar buvom. Mes važiavom kažkur tai ir mes matėm verslininką. Sakom, žiūrėkit, verslininkas eina vienas kitam. Ir tas verslininkas buvo tokiu ryškiu smaragdo švarku, girtas banditas, jisai vos įsipaišė kažkur tai trapgadą. Bet keista, kad įdomu, kur tie švarkai dabar visi yra. Jie kažkur gal suslėpti, supranti, iki gerųjų laikų. Jie suslėpti žaliem žmogeliukam, kai jie ateis. Jie nu jo, bet iš... ten buvo visokius spalvų, ir raudoni, ir geltoni. Gerai, mes padarysim nedidelę pertraukėlę, po to grįšim čia. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje.
Tęsim laidą Greitai Pietūs, svečiuose Aleksandras Pogrebnojus, dizaineris, intelektualas, rašytojas. Intelektualas. Nelabai įvykęs aktorius. Aktorius tikrai nelabai įvykęs, čia faktas. Aš turiu, sakiau, nelabai įvykęs aktorius. Ir nelabai įvykęs greičiausiai, aš manau. Nes pas mane iki dabar yra, mes bandėm kažką daryti, toks kažkoks scenos baimė dar yra. Kameros nėra, scenos yra. Mūsų filmuoja dabar, žinai, tavo kamera yra ta, šiaip ten. Labai diena. Tavo kamera yra. Čia bet čia nematomos jūs, suprantys, čia visai kitaip. Čia yra tokios tarsi apsaugos kameros, bet šiais laikais jų rezoliucija yra pakankamai gerai. Gerai, tai, o tai vis dėlto ar mokate siūt, Aleksandrai, jeigu reiktų paimti siūlą ir... Tai aš susiūčiau ilgai viską, nelabai lygiai turbūt ir taip toliau, bet tai nereikia, nu, tu turi žinot, kaip tai padaryti, nebūtinai... Yra daug žmonių, jūs... profesionalų, kurie žymiai geriau už mane padarys, aš žinau, kaip tai padaryti. O jūs pinutę numegstumėt? Metro ilgio. Nes, pavyzdžiui, aš numekščiau laisvai dar ir šiandien. Aš įtariu, kad gal ir ne. Aš, kai buvau vaikas, man kažkaip parodė tą pagrindinį algoritmą pinutės. Davė siūlo ir tą vašelį. Ir aš, kažkaip... aš žinau, kad aš pinutę suvalgyčiau. Tai, tai čia faktas. Čia iš mokyklas, 20 kapeikų. Jo, ten buvo žiedas dar. Ta, pinutė buvo dabar. Jo žiedas buvo prašmatnu jau. O juostelė buvo 20 ar 15 kapeikų. O roksai buvo 5, berods, ne? Jo, jo, buvo. Bandelės 6 buvo. Ir kompotos, aišku, buvo 6 kapeikos. Ar jūs su Vida Simenavičiūtė iki šiol esat verslo partneriai? Kartais taip, kartais ne. Nu, būna projektai, mes kartu dirbam, bet ir atskirai kartu. Nu, tai čia kaip muzikinės grupės, jos tam tikrą laiką, kai jom apsimoka, jos būna kartu, po to jos įsiskiria, po to jos vėl susijungia, čia visko gali dar būti. Mhm. Taip, kad dabar... Mes kaip kartu ir atskirai. Bet jūs turėjote ir romantinį santykį, taip? Tai su kuo aš romantinį santykį neturėjau. Gal tik su tavim valgyti. Na, tai, žodžiu, pykčių nėra ir ne, jūs buvot brandas tiesiog. Ne, mes ir esam brandas ANV, bet tik tai, kad yra man, reiškia, užtruko 20 metų suprasti, kad kuriant čia labai brangius rūbus, tai tu ir šukinėsi visą laiką iki to, sakysim, tos lūbų ir niekaip niekur neišeisi, nes yra, nereikia turėti iliuzijų, kad kuriant džinsus ir bandant juos parduoti didmeniniai priekybai vakaruose už 100 eurų, kas nors juos pirks. Mm. Tai tu turi būti kažkoks produktas pigus ir to, kokio nėra visam pasauliu, tada tu gali kažkur toliau išėti. O tai bent Amerika atrado, čia gerai, nu, bet kurio verslo sėkmė. Taip, bet man tai užtruko 20 metų suprasti. Nes pradžioj tu kaip įsi, tu pradedi tame makaluotis, tu nori kuo geriau padaryti, kuo įdomiau, kuo geriausias medžiagas naudoti. Ir viskas taip išbranksta, kad parduodi du daiktus ir džiaugiesi tu. Pakalbėkim apie... Jūsų dabartinė merginą, Monika, jinai ir nepaprastai graži. Aš jums rimtai sakau, aš kaip pirmą kartą pamačiau, pagalvojau, nu kaip tokia graži moteris gali būti šalia tokio negražau žmogaus kaip jūs, ar jums negėda? Ne, nu tai mes turim pavyzdžių iš istorijos, buvo ir Ginsburgas su Birkin ir visų kitų, aš visada gali... Ne, nu dažniausiai visokie baisoklyje su gražiuo moterimi atsveria, tai pasidaro normalus abudu kaip pora. Birkin ir Ginsburgo... Sinergija pagimdė labai gražią mergaitę. Taip, pas mus berniukas irgi gražus. Žmonė tikrai gražesnis. Daug kartų. Nes sunku rasti žmogų, kuris nebūtų už jūs gražesnis. Nebent yra, nu, yra pora politikų ir dar kažko. Tai. Gerai. Jūsų Monika, jį modelis yra? Kaip jūs? Jis yra modelis, bet mes susipažinom ir per tai, ir ne per tai. Mes susipažinom, šiaip mes susipažinom naktiniam klube. Ok, gerai, kad esu... Nu, bet aš galėčiau pamėlot, kad bibliotekoj, bet... bet bibliotekoj nieks nevaikšto normalus dabar. Nes, pavyzdžiui, mes su jumis susipažinom Dragūnų batalione. Klaipėdoj, per pratybas. Nu, tai daug kas dabar susipažins per pratybas, man atrodo, ateityje. Gali būt, jo. Tai dabar... Jūs kažkada esat parašęs knygą, kiek aš žinau, ten buvo eilėrašiai. Ir manęs labai užpiko visi rašytojai tuomet, nes ta knyga buvo pirma Lietuvos knyga, kuri buvo reklamuojama ant bilbordų ir visų plakatų ir visur. Ir jie labai užpiko ir aš niekaip negalėjau suprasti, ko jie taip užpiko. Už, reiškia, knygą, kuri nepretenduoja į kažkokį tai Puškiną ar dar kažką. Aš atsimenu, čia buvo 2006. Jo, ir dabar aš ten skaitydamas tos eilėraščius, man pusė jų patinka, pusė nelabai, bet jinai buvo be jokios pretenzijos. Tik tai aš, kadangi kolekcijos reklamavau, nu, šį knygą lygiai taip pat reklamavau. Jie labai užpiko, kad čia kaip čia dabar jų daržą kažkoks tai... Jūsų supratimu, idiotas lenda. Gerai, bet dabar sulindo visi kiti idiotai, be manęs. Jau čia jų tie, kad tik tai kas knygos neparašęs dabar Lietuvoje.
Išsiplaukit burną su muilu, kad jūs taip kalbat per žinių radiją dabar negražiai. Ne, du idiotai, nieko baisaus. Bet rai, čia yra medicinis terminas, kaip nebūtų, siaurąja prasme. O galėtumėt padeklamuoti nors vieną eilėraštį, iš karto paprašysiu visų klausytojų ir pasitildyti savo imtuvus. Nenoriu aš deklamuoti eilėraštį, labai jokingai atrodo. Čia, žinai, mane... Žinai, ta jausma baisu, kas jūs matė savo eilės. Ne, aš nenoriu. Ačiū. Tai tada aš padeklamuosiu. Nereikia. Nereikia geriau. Gerai, sudariau. Visi išjungs radėjo atsitūvus gal. O koks knygos buvo likimas? Ja, pirko kažkas? Jo, jie visą nupirko. Rimtai, kiek buvo tiražas? 6000. Čia ne visai neblogai. Jo. Taip pat buvo dar kulinarijos knyga, reiškia, kur aš irgi... Kulinarijos knyga? Jo, nu, taip, kulinarinė knyga buvo. Jūs vėl kasotės ranką, klausytojai, kurie nemato vaizdo, galvoja, kad čia jūs man kasot pakaušį. Būkit galės. Nieko baisus. Pas jūs žaizdų yra, jis ten, ai, čia markeris. Čia markeris vaikas pripiešė. Kalbant apie jūsų vaiką, koks jo vardas yra? Mykolas. Mykolas, jūs sakėt, kad pirmiausia savo sūnų nuvesite į karate treniruotę. Ar tai jau įvyko? Dar neįvyko, bet aš neįstiknęs, kad galbūt į karate treniruotę, gal mes į piešimą arba į muziką vesim, ta prasme, pasižiūrėsim. Aš tai, prasme, čia, žinai, kai kažkas taigiai paklausė, tu kažką pasakai ir... A, tai čia nebuvo labai rimtas atsakymas, gerai. Dabar pakalbėk, man visai įdomu būtų sužinoti dizaineris. Na, mes žinom, kad Lietuvoje, ypač vyriškai kompanijoje, tai dažnai sakoma su sarkazmu. Kaip atsirado tas... Kas čia per luomas apskritai yra? Ar jis atitinka tą patį suvokimą, tą patį ar tai yra atitikmuo kaip fashion dizainą, tarkim, vakarų pasaulyje? Tokie, vat, kaip tu, ar Statkevičius, tai yra taip, Stella McCartney, ne? Nu, samam lygiai, reiškia, taip. Tik tai Stella McCartney, kuri niekada neišvažiavo iš Suomijos, maždaug. A, jinai Suomija? Ne, nu, ne Suomija, bet jeigu jinai, sakysim, gyventų Suomijai. A, supratau, čia nes, pavyzdžiui. Nes, nu, iškiai, nereikia niekam turėti iliuzijų, kad jeigu tu nori būti didelis vardas arba didelis brandas tarptautinis, tai tu turi gyventi Londone, Paryžiuje arba New York'e. Arba ten Milane kur nors. Ir, o dirbant iš Lietuvos, sakyti, tu gali kažkiek parduoti vakaruose, bet tu nekaip neturėsi tiek ryšių. Nes tu paprasčiausiai, kadangi maliesi toj, reiškia, toj visoje makaliniai vakaruose ir tu visus pažįsti ir viskas darosi kaip ir pažįstamus, kaip visada. Man dabar toptelio, ar teko kad nors tau matuotis žmogų Skype'o būdu? Ne. O teks? Nemanau. Nes aš žinau vieną garso inžinierių, legendinį Lietuvos, aš nesakysiu pavardės, jis kažkada darė koncerto garso patikrą, būdamas Vilniuje, koncertas buvo Maskvoje ir jis klausė telefonu ir sakė, kur ką reikia padaryti, ką daugiau iškelti, kokį instrumentą. Nu, tai jis kažkoks labai didelis profas. Skype'u, labai didelis profas. Skype'u gal ne. Bet kodėl gerai, jeigu būtų, tarkim, prideda žmogus savo torsą prie laptopo akies ir tu išmatuoji su... Ne, tai čia greičiau teleportacija galima būtų tada persikelti į tą vietą. Dabar pagaldensim labai įdomų klausimą. Mhm. Apskritai, jūsų luome yra turbūt kaip ir visur ir pavydų, ir apkalbų, ir konkurencija, tai tikrai yra čia normalu. Dabar... Turbūt yra, tai, bet kažkaip tai sugyvena visi. Aha. Bet jie, kaip kariškia sugyvena, mesgi nesimatom. O tu man dabar pasakyk, aš net tą progą net perėjau ant tu, atsiprašau labai, jūs man pasakykit, kas yra pats blogiausias Lietuvos dizaineris? Po jūsų, aš. Ne, aš jau. Ko labiausiai nemėgstu? Nežinau. Žiūrėkite, Aleksandra, jūs... Yra ten tų visokių, reiškia, dizainerių, kurie kūrė visokiom, tokiom, reiškia, pupičių tetom, nusakysim taip lengvai, kurie yra mane labai, bet dabar, ką man sakyti jo pavardė, nes visi ir taip žino. Ne. Ne, nu, aš manau, yra toks vienas, nu, man blogiausias dizaineris Lietuvoje yra tas, kuris toks vaikšto su tokia, ant galvos susidėjęs tokia, kaip jau, kaip tu pasakyti, tokia kepurytė tokia, bet nesvarbu, aš nemanau, kad yra blogiausias Lietuvos dizaineris, jis dar gims. Čia kaip jūsų geriausias kūrinys, jis dar ateityje, ne? Jo, galbūt. Gerai, o kas geriausias dizaineris po jūsų? Nežinau. Nežinau. Ne, kas geriausias, tai nėra nei geriausio, nei blogiausio, iš tikrųjų. Nes yra, kiekvienas turi savo tą, reiškia, tų žmonių kažkokį kiekį, kuriem patinka ta kūryba, kuo jis didesnis. Tas kiekis tų žmonių, to normaliai vakaruose yra tuo geresnis, iš esmės. O kaip čia, tai aš nežinau. Nepasakėt pavardžių, tada aš pasakysiu pavardes. Iš eilės. Ar Statkevičius yra geras? Geras. Ar blogas? Geras. Kuzmickaitė? Gera. Labai graži mergaitė. Tai aišku. Taip. Vien dėl to. Vien dėl to. Tai aišku. Sandra Straukaitė. Puiki. Ramunė Piekautaitė. Puiki.
Julija Žilėninė. Puiki. Daiva Urbanavičiūtė. Puiki. Kada bus blogi? Nu, kam blogi? Taigi mes su jais visi... Po pertraukėlės mes iškapstysim blogų. Gerai, likit su Žinių radiju. Čia Aleksandras Pogrebnojus ir Algis Ramanauskas. Mes su jais grįšim. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki dar kartą tiems, kurie įsingia tik dabar savo imtuvus, kažkodėl. Aš noriu pranešti, kad svečiuose mes turim šiandien Aleksandrą Pogrebnojų, dizainerį, neįvykusi aktorių, malonų pašnekovą ir visų galų meistrą. Mes tęsim pokalbį apie tai, kokie yra geriausi Lietuvos dizaineriai. Ir štai Ieva Palytė iš Facebook'o klausė, jūsų klausė, Aleksandrai, kodėl Mantas Petruškevičius vadinamas stilistu? Juk tai parodija, sako jį. Ar iš tikrųjų taip yra? Ne, nu tai... Ta prasme, nu, aš nežinau, ar parodė, neparodė, jisai, kai yra, sakysim, kažkokia tai vandenynas, pavyzdžiui, ten yra visokių žuvų, tiesa. Taip. Ir kiekviena atlieka savo funkciją kažkokią tai ten. Yra ten banginiai, rykliai, reiškia, kažkokia žuvis menuliai, yra pūkžliai. Yra žuvis kapitonas dar. Jo, yra žuvis kapitonas, yra žuvis pajacas. Tai reikia, aš manau, kad jisai užėmė savo kažkokią tai nišą tame. Plius jisgi nėra dizaineris, jis nėra rūbų dizaineris, ar jis užsiima to? Aš nežinau, tiesa, pasakius, aš kaip nesidomiu to, kaip kuo jis užsiema. Kaip ten bebūtų, aš kai susipažinau su juos, yra labai malonių manierų žmogus, jis yra visai neblogas liukas. Gerai, jūsų mėgstamiausias modelis, mergina, po žmonos? Margarita Švėgždaitė. Aš pagalvojom, sakėt, Margarita man iškart Drobesko. Švėgždaitė. Aš dėja nežinau jos, aš manau, kad turėtų būti labai graži, ne? Graži, jo. Gerai. Algirdas Stakėnas klausė, plikis plikiui hipis, kada seksit mados ir išsiauginsit barzdą? Beje, Algi, jūs irgi sako jis man. Geras klausimas, ta prasme, kad dabar hipsterių trendas... Nu, čia toks, nieko baisiau negali būti. Sako, žinai, ta prasme, aš pažįstu žmonės, kurie senai augina barzdą ir jie dabar turi skustis. Nes todėl, kad jų, nu, iš jų, nu, ta prasme, jie turi skustis barzdą, nes to, kad tas... Staiga tapo hipsteriais prieš savo. Ne, nes to, kad aišku... Barzdos auginimas priduoda tokio šiek tiek intelektualo kažkokio tai įvaizdį, tokio biškį Hemingvėjus tampa. Ir dailininkas. Taip. Ir dailininkas. Bet aš manau, kad čia irgi sugalvota didžiųjų korporacijų. Nes todėl, kad, nusivaizduok, kiek priežiūros reikia tai barzdai. Visokių kremų, ten skustuvų, specialių skustuvų. Utelių purškikų. Jo, specialių skustuvų barzdai tik tai. Ir aišku, viskas praeis ir nieks čia po 5 metų to nebejausiu. Bet... Kuris rūbas yra pats svarbiausias žmogui jūsų manimu? Į kuris pats žiūrit pirmiausia sutikęs moterį ir vyrą? Aš manau, kad svarbiausias rūbas vyrui tai yra triusikai. Kelnaitės, tai nes todėl, kad... Tai nėra rūbas. Ne, bet jeigu jie spaudžia... Ar aksesuarą. Tai tada viskas yra blogai. Arba batai, pavyzdžiui, irgi labai svarbu. Jie turi būti patogus... Gražus. Aš specialiai dėl jūsų, Soho mikrorajone, nusipirkau šituos kedus. Jie okei? Okay? Jo, okei, okay. Nes jeigu jie svarbiausia spalvos juodos, per purvyną galima vaikščiuoti, kaip ir pas mane. Mano kojinės yra iki pat kelių. Okei? Okay? Okei. Okay. Mano džinsai gerai? Puikiai, viskas puikiai. Paškinėlė jūsų gamybos, čia net klausimo nėra. Jo. Bet jūsų akiniai yra irgi neblogi. Jo, jie patogus man. Šiandien. Jūs esate toks... Tie jūsų akiniai yra toks trademarkas jūsų firminiai. Ne šitie. Ne šitie, tie apvalus. Yra apvalus, jo. Bet jie yra 1905 metų, jie yra auksiniai. Ir jie yra pirkti Lietuvos vienoje antikvariniai parduotuvė, kurie nieko apie tos akinius nesuprato. Aš nusipirkau už labai gerą kainą. Aš tikiuosi tik tas žmogus, kuris jūs nešiojo, nėra sušaudytas ar dar koks. Aš norėjau tai sakyti, nes aš norėjau sakyti, kad jūsų akiniai kaip sušaudyto rusų intelektualo. Bet... Nu, jie tuo laiku prieš karį buvo pas visus tokie patys. Jis pats Cvirka buvo tokie patys akiniai. Bet ką. Pas Keturakį. Pas Cvirka, pas Berija buvo. Pas Berija buvo mažesni. Gal biškai mažesni. Jis buvo piktesnis žmogus. O moters rūbas, kur pirmiausia žiūri, rimtai šnekant? Ne, aš manau, kad moters rūbas, aišku, man tai gražu suknelė, bet tai ne kiekvieną dieną galbūt ir taip toliau. Moteris aplamai turi būti labiau susitvarkius už vyrą. Iš principo, nes jinai yra tos grožio ir gėrio etalonas, o vyras jis turi toks, nu,
šiek tiek būti, nu, ne visai apšepęs ir nesu su šita tokia mažų rankinukų rankose, ir jau tai bus didelis pasiekimas. Mažų rankinukų rankose, kur visi žino tą tikrąjį jo pavadinimą, kurį mes eterį nesakysim. Žiūrėt, nieks nenorėjo sakyti. Nu, aišku, mes kalbam apie pederastkę, nieko čia baisa. Jos turėjo evoliuciją savo, tos pederastkės. Aš atsimenu, sovietmečių buvo būtent tą, kur rankui laikiai, po to jos perėjo ant diržo, gariūnininkai skaičiuodavo, ten pinigus laikydavo. Ir po to, bet aš esu pirmas, reiškia, kostiumų dizaineris, kurį mes įvedėm į karalių Oidipą. Nes ten yra, reiškia, toksai personažas, kuris šiek tiek atitinka tokį verslininką, kažkokį tai politiką, tai jisai su pidarastkė. Gerai, užteks, mes tą žodį jau čia palinktavom per ilgai, man atrodo, čia rimtas radijos yra. Johnny Lay iš Facebook'o klausė, koks jūsų nuomonė talento ir įdirbio santykis siekiant tapti gerų dizainerių? Sėkmės dar. Sėkmės. Reikia, jo, tai aš manau, kad koks talentas sudaro 500%, sėkmė 20-30 darbas. Ta prasme, darbas jisai visada sukuria sekantį dalyką. Jeigu tu nieko nenorėsi daryti ir būsi labai talentingas, tu jim tiesiog, arba tu būsi nesugyvenamas su nieko. Čia charakterio dar bruožas. Nu, čia labai sunku pasakyti. Sėkmė užima, aš manau, labai didelį. Ten. Man įdomu stebėti, kai mano laidose žmonės atsako, būna pasiruošę į klausimus, kuriuos jie perskaito prieš tai Facebook'e. Čia turbūt vienas šitų atvejų buvo. Ne, nu tai visi sako, kad labai darbas daug reiškia lemia, dažniausiai, kad 90% darbas, 10% sėkmė. Gerai, Žilvinas JC klausė, ar realu išvysti Lietuvos futbolo rinktinę su jūsų sukurto dizaino aprangomis? Ar ten yra kokie nors ketinimo protokolai? Ar nu, aš manau, kad realu, kai Lietuvos futbolo federacijai reikės kažkokių pokyčių, tai tada galbūt realu, bet reiškia, tu turi, kad norėtų komanda atrodyti ne kaip iš bulvų lauko, supranti? Aš suprantu. Tai, nes tai, kad paprastai Lietuva, kadangi yra maža šalis, jai duoda bilę kokias aprangas tos kompanijos, kurios tuo metu remia. Lietuva yra labai didelė šalis, jūsų žiniai. Futbolė aš turiu. Aha, taip, futbolė. Taip. Ir jie duoda, padaro tas spalvas ir duoda, taip. Taip. Kazimieras Velicka klausia, gerbiamas dizaineris, ar niekada neprašėte mamos numegsti jums kelio iš vaikystės ar iš spindulių gal? Ir čia, aišku, klausimas yra kvailiojantis, bet man patapo įdomu jūsų santykis su lietuviška muzika, nes čia yra aliuzija į tą dainą numegs man mamą kelią. Kaip vertinat lietuvišką muziką apskritai? Puikiai. Kokia mėgstamiausia grupė? Mano grupės nėra mėgstamiausia. Man Alina Arlova patinka. Rimtai. Ir jinai tarp to būtų labai geras modelis. Aš jas, tai mes jai labai graži mergina. Aš jį kūrėjau dabar, va, suknelės. Dvi net. Bet su jos piešiniais. Jinai kadangi ir labai gražiai piešia, tai mes perkeliam ant to suknelių jos piešinius. O šiaip, nu, lietuviška muzika, nu, jeigu jinai Anglijoje, tenai topose dabar kažkur tai stovi ir iškiai kažko verta. Tikrai taip. Egidijus Kairys klausia, kai kuriate naujus drabužius, tai daug rūkote? Ką rūkote? Ar galėtumėt mesti tą žalingą įprotį? Ar jūs rūkote rimtai? Rūkau jau. Reikėtų mesti, ir aš tai vis kiekvienais metais bandau daryti, bet tai neusitės ilgiau kaip mėnesis. Bet aš suprantu, kad tai reikėtų daryti vien tik dėl to, kad vaikas negerą pavyzdį mato. Aleksandrai, kas jūs apskritai labiausiai erzina pastarojo meto madoje? Mes apie barzdas jau kalbėjom, apie tą apie jūreivio hipsterio barzdą kalbėjom, kas tikrai, vat, dėl ko rankos dreba jums? Ne, nieks manęs nerisina. Rimtai? Aš kaip, ta prasme, aš ne, žiūrint, apie aplinką, aš vis tiek matau kažkokį ribotą kiekį tų žmonių, aš po Basanavičiaus gatvę nevaikštau, bet ten tavęs to tai, netgi. Aš pagalvojau, kad jūsų nerzina lygiai taip pat, kaip mediko nerzina žaizdos, kaip kad erzintų, ar su nekartimas. Gal taip, bet pavyzdžiui, kai eini Basanavičiaus gatvę, nu, aš senai buvau palangojiškų, bet keistas užsėjimas. Bet tai, bet tai labai sveikas kiekvienam normaliam piliečiui vieną kartą per 5 metus, kad nepamiršti šalies pulso, nuvažiuoti į Palangą ir praeiti Basanavičiaus gatvę. Ne naktį. Reiškia, ir tada tu pamatai visą tą pjūvį Lietuvos. Kas tai yra? Supranti, kad tuki esi maža dalelė kažko, tai tik tai. O kas manote apie hip-hopo madą? Pavyzdžiui, full cap arba tos galife kelnes, kur, nu, vadinkim, prikrautų užpakalių kelnes. Labai žemai. Niekam gražu, tegul nešioja, bet aš manau, kad ta hip-hopo mada atėjo visai iš kito kultūrinio sluoksnio ir jie perkeldė čianai
yra sunku, bet aš matau, pavyzdžiui, didžiai mamanę vakar mačiau, reiškia, gatvėje, jisai ten toks vat vaikšto ir jam visai gerai atrodo ir tinka, nes jisai gerai, bet supratai, nu, priklausome nuo to, kaip žmogus jaučiasi, jis gerai aišku. Jaučiasi, žinoma. Gerai jaučiasi, jisai, reiškia, ir gerai atrodo, aišku, ne bet ką tu aprengsi, kad gerai jaustusi, bet... Aš manau, kad valdininkai, kurie vaikšto, tai žinai, per dideliais švarkais, kur galima susikisti daug kyšių į visas kišenės, jie irgi gerai jaučiasi. Aš nebėjau to. Ar sutiktumėt, Aleksandrai, kad aš girdėjau ne vieną sakant tiek užsienio žvaigždžių ir aš manau, kad tai labai teisingas požiūris, kad 80-ųjų, 80-inių, 90-mečio mada, New Wave'o laikai buvo pati baisiausia žmonijos istorijai. Ką jūs manote apie tai? Nesutikčiau visiškai. Man jinai kaip tik labai patinka dabar paskutiniu metu. Dabar jinai... Reiškia, jinai buvo pakankamai tokia, sakyčiau, baisi. Bet visi buvo nuožmiais veidais, nieks nešipsodo. Pop muziką atsimenu. Bet aš atsimenu ir diskotekas Palangoje Plaščiatkį, jeigu ten pamatyti video dabar, tai tos merginos irgi, kai su taim šokdavo, jis nesišipsodavo. Nes jeigu jis šipsosis, reiškia, apie ją gali blogai pagalvoti. Reiškia, tai iš kito dešimtmečio. Ne, jinai ne iš kito dešimtmečio, laisvą elgesio mergina, jeigu jis šipsosis, taim šokdama. Aš atsimenu, buvo laikai, kad jeigu mergina ateina į diskoteką raudonom kelniam, nu tai jau viskas aišku su ja. Ar jūsų nerzina sagos kalnieriuose, nes aš turiu vieną bičiulį, kuris labai tai geras stiliaus poveikį turinti žmogus, pas gerai rengiasi, labai brangiai rengiasi, snobas. Tai, sako, aš negaliu matyti šitų sagučių kalnieriuose, marškinių. Ne, man taip detaliai niekas negali erzinti, aš neturiu tokių marškinių, aš jų beveik neišėjau. Ar yra kas nors, kas jūs iš vis erzina, ko jūs čia atėjo tada? Mane beveik niekas nebeerzina jau. Gerai. Saulius Bagaliūnas, aktorius beje, mano bičiulis klausė, ar puošiantis į teatrą reikia žinoti, apie ką bus vaidinimas, špilkuoja Saulius? Nu, iš vis ruošiantis į teatrą reikia bent švariai apsirengti, aš manau, duai, pirmas dalykas. Į dušą nueiti prieš savaitę bent jau. Išsivalyti barzdą. Reiškia, bet aš nemanau, kad vis tiek visi spektakliai apie tą patį. Rimtai? Nu jo. Kaip apie gyvenimą? Apie meilę, pinigus ir moteris, viskas. Apie sėkmę, talentą ir darbą. Nu, tas pats. Laisvas žmogus iš Facebook'o, čia toks vardas. Ar galėtų pagaminti skanius kotletus, klausys? Galėčiau. Ir ar jūs gaminate skanius? Taip. Ar jūs mėgstat apskritai gaminti? Aš mėgstu gaminti, gaminu vieną kartą, du kartus per dieną, kartais vieną kartą per savaitę, įvairiai, kaip sutampa. Bet kotletus aš gerus kepu. Pakalbėkime dabar apie jūsų pasisakymą. Regimantas Danys klausė, kodėl Aleksandras viešai pasiuntė Beatą Nicholson kotletų kept. Kas ten per katėmą? Aš tau galiu pasakyti dėl paprastų dalykų, kadangi ten buvo mama apdovanojimai ir aš turėjau įteikinėti tam bareikiu, reiškia, tą apdovanojimą ir aš stovėjau, galvoju, ko čia vienas eisiu. Man vienam liūdna ir ne, man nedrasu. Tad aš pasiėmėjau Moniką ir išėjau. Ir jinai pasakė, kaip čia dabar jį visur žmona lydė. Nu, tai žmona ir visur turi lydėti iš esmės. Va tai va. Aš manau, ne, nu, jeigu tu eini į vakarėlį ir jinai gali eiti kartu su ja, su tavim, tai tu su ja turi eiti, neturi namie sėdėti. Jeigu jinai paeina, tu labiau. Jeigu jinai paeina, jo, pavyzdžiui. Gerai, po pertraukėlės mes grįšim čia. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Aleksandras Pogrebnojus laidoje Greiti pietus, paskutinis mūsų setas. Ir dabar skirkime į karybą, į Ukrainą, Rusiją, kaip jūs tą konfliktą ar sunkiai pergyvenate, ar stebite apskritai? Aš stebiu. Tai vis tiek, jeigu tu matai, kad, reiškia, rusai su savo artimiausiais, sakysim, giminaičiais taip elgiasi, pagal kraują, pagal viską, tai su kitais elgsis dar blogiau, jeigu galės. Logiška. Kai jūsų prognozės, kur jie sustos, ar sustos, ar jie, kas jūs sekate? Aš manau, kad jeigu vakarai jos prispaus, tai jie sustos. Aš nežinau, kur jie sustos, nu, aišku, iki Kievoje, aš manau, nedais. Aš manau, tai senai jau reikėjo jos prispausti, atjungti tą mokėjimo kortelių sistemą. Swift. Paviešinti Putino sąskaitas vakarų bankuose.
tam, kad paviešinus Putino sąskaitas Vakarbankuose, nors jis tai neiktų, reiškia, visoje Rusijoje. Labai daug kas Rusijoje susimastytų, kaip gali pas žmogų, kuris uždirbo ten kokius 10 tūkstančių dolerių oficialiai, būti keli milijardai. Ir tada viskas keistusi, bet aš nežinau, gal vakarai bijo jo erzinti, pavyzdžiui, ar dar kažką, tai gal yra kažkokie susitarimai kitokie, aš nežinau. Gal yra vakaruose labai daug žmonių su plačiai švarkais, kur telpa daug kyšių, kaip jūs pats sakėt. Nemanau, kad yra vis tiek tas, reiškia, ta valdžia, jų pagrindinė, aš nemanau, kad jie ten ima kyšius ir jie vis tiek yra už laisvą tą šalį. Mes su jumis, kalbant apie karybą, mes su jumis praleidom dieną dragūnų batalione, poligone, pajūrėje. Kaip jūs vertinate dabar Lietuvos kariuomenės būklę ir pakomentuokit pastarojo NATO didžiausią naujieną šauktinių kariuomenės dalinis atnaujinimas? Aš manau, mes vis tiek tie, reiškia, kontraktininkai, sakysim, arba profai, jie yra elitas kariuomenės ir jie ir jaučiasi taip, kai su jais būna, kad tu tenai toks kaip šiek tiek kaip nelabai ką gali ten, jie tau viską padeda, bet yra toks dalykas, kad irgi supranti tai, kad jeigu tu tiek gali sužinoti, neišmokti, sužinoti per trumpą ten 3-4 valandų laiką, tai jeigu tavim užsiimtų, pavyzdžiui, 2 mėnesius, rimtai, tai tu tikrai galėtum galbūt neelitiškai kažkaip kariauti, bet galėtum pasipriešinti, sakysim taip. Nes irgi sakysi, sako, kad nieko neapmokėsi, tu šauktinių, jie nieko nemokės, bet Afganai apmokė kokius nors tenai kanapių augintojus su stingeriu nušauti rusų tuos tarybinius lėktuvus, kurie kariavo su Afganais. Taip, kad ir čia svarbiausia ginklai. Kad tos taip nuvertina žmonės, vadino tuos kanapių augintojus, kai jie augino žymiai vertingesnį produktą aguonas. Ne, aguonas, bet ir kanapės jau, turbūt jo. Bet aš nenuvertinu, bet aš turiu meni, kad apmokius, jeigu žmogus nori ir domisi, tai jisai gali kažką padaryti. Tik tai klausimas, kad man tai labiau nepatinka ta isterija visa. Nes šiek tiek yra per daug tos informacijos apie karą. Man, ta prasme, jinai gazdina visus. Iš vienos pusės tai yra gerai, kad kadangi visi jau, kaip ir, jau dabar jau karui pasiruošę praktiškai. Aš atsimenu, aš skaičiau jūsų Facebook'o paskyroje, ten truputį tyrinėjau jūs prieš kviesdamas. Jūs, mano galva, visai teisingą mintį pasakėt, kad jeigu po kiekvieno straipsnio gazdinančio būtų nuoroda į banko sąskaitą, kur būtų galima pervesti pinigus Lietuvos kariuomenei remti ir panašiai, tai būtų... Aš nežinau, kodėl senai to nepadarė. Paprastą numerį, ten koks nors vienas kažkiek tai, skambinį ir gali aukoti ten, pavyzdžiui, 5 eurus arba 10 eurų. Prieš šitos reklamos tikrai kokiam nors kulkosvaidžiui ar pusiau tankui per metus po kelis surinktum tų pinigų. Tai vis tiek kažkas būtų šito. Tai tada kalbėk apie tą karą kiek nori. Aš labai džiaugiuosi, Aleksandrai, kad būtent šią natą mes ir baigėm mūsų laidą. Ir tai tikrai labai geras, labai labai paprastas geras patarimas, iš tikrųjų, kodėl nepaskelbus kažkokio telefono trumpojo numerio, kaip per televizinius šou, ne? Aš labai dėkuoju jums, kad atėjot pas mane į laidą. Ir aš dėkuoju visiems, kas klausė. Lygit su Žinių radijum, pavasaris ir meilė jūsų namus. Ate. Visai gerai. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.